Dar vienerios tarp sporto lygos 27-ojo turo rungtynės pagal prarastus taškus. Pirmaujantis Vilniaus Žalgiris priims Telšių Džiugą. Komanda tikrai taip pat yra patyręs pakankamai žaidėjas, būtent atakuojant ir gali išpildyti. Čia smūgis į vartus ir pirmas kartas dabar Trajkovskis veržiasi kairiuoju kraštu. Geras jo perdavimas, Nordanusas ir nuošalio išfiksuota. Šis puikiai išlaukia, išvilioja Mazurą kiek toliau. Kliničius Nordanusui. Jo perdavimas arčiau vartų. Dombrauskis smūgis galva. Ir oho, kaip ten traukia kamuolį. Dabar vėl kelia kampinį. Link pirmojo virpsto. Atšoka kamuolys ir įvartis. Įvartį muša Telšių Džiugas. Džiaugiasi Ibrahimas Sise. Triumfas Džiugo techninėje zonoje, 37 minutė ir tikrai nesitikėjau, kad Džiugas išaus standartinėje situacijoje. Bėga ten Estevezas, matom Kudinovas, jo puikus perdavimas. Estevezas klaidina Mutaši, Estevezas baudos aikštelėje, Laifas Estevezas, jo smūgis virpstas. Ir Vladimiras Šeburinas dabar bando paraginti savo komandą, bet per pertrauką rūbinėje bus tikrai karštas pokalbis, bet neužtruko Džiugo lyderystė ir Livio Antalis. Kas kitas, jei ne jis, 43 minutę atstato pusiausvyrą ir labai greitai ten viskas įsivystė. Rezultatu 0-4. Mazuras, jo smūgis iš toli, paukštė, Domingošas. Yra kairėje Estevezas, mato jį Domingošas, dabar Estevezas prieš Mutaši. Estevezas, jo perdavimas ir Arpadas Tordajus. Rašymą į dešinę, Jūrius Kendišas, įmasi iniciatyvos, jo perdavimas. Bet, o čia baudinys, Popesu niekur neskuba. Popesu ir paukštę traukia ir apsigina Telšių Džiugas. Provokuoti kontaktą. Davidas Brazavo, o dabar tenka pavojingai gintis Džiugui, nes Verbickas įsibėgėja. Popesu, jo perdavimas ir įvartis. Įvartį muša Vilniaus Žalgiris 2-1. 82 minutė ir pasižymi Giedrius Matulevičius. Apmaudi situacija Telšių Džiugui, atrodytų buvo gana perspektyvus išėjimas į ataką. Vilniaus Žalgiris galbūt sunkiau negu pats norėtų, vertinu šios dienos rungtynes, grįžta į pirmąją turnyro lentelės vietą.